žaidėjas tos rungtynės buvo. Dabar ką padarėt gerai šiandien? Nu, kaip pasakyt, puolime atsirado laisvumo ir manau, ir dideli gerai susirinko kamuolis, pabėgo, buvo du greitų šiandien atakų, gal daugiau ir tą žaidimą biškį laisvėjo viens kitą daugiau pažinom, kaip pasakyt, jautėm gal dėl to. Ar buvo daug improvizacijos, sakykim, ar tiksliai vykdė trenerio nurodymus, ar daug improvizacijos? Ir jie mus laikėm, bet šiek tiek gynyboje tikrai nežibėjo, tai kad buvo nemažai improvizacijos, tas pavyko šiandien. Ar nekelia nerimo tai, kad priekinės minės du žaidėjai yra iškritę dabar jau Marijonas ir Paulius, neaišku, kaip bus? Nu, aišku, nerimas dėl kiekvieno žaidėjo yra, bet tikimės, kad vėl Paulius atsigaus, o nu, nežinau, yra tų žaidėjų ir reikia kautis, visi moka pas mus žaisti komandai, taip kad vienas kitą gali pakeisti. Po rungtynių su britais treneris pripažino, jog tose rungtynėse greitas puolimas nebuvo išnaudojamas taip, kaip galėtų. Ar šiandien akcentavo, kad reikia greit pult, kuo daugiau? Be abejo, jis akcentavo, kad vakar Lenkai žaidė daugumo žaidėjų po 30 daugiau minučių, taip kad mums reikia užbėgti, mes kai taliodavomės pasikeisdami ir kaip pasakyti, palaikėm tai neblogą tempą. Bet sakau, gynyba neramina tikrai, nes turim daug ką taisyti, Lenkams 77 taškai, tai ryškiai per daug. Sakykim, pabaiga ne.